Updateas, numontuota 30 ratai, reiks perdažyti padangos čia aišku. Ir čia dar updateas garažų, kad šrotas toksai čia. Kol kas čia, kai mašinos nėra ką varyti ir šiaip nėra kur čia sudėti normaliai, nu, šaučiu. Slenkstukai 30. Per žiemą būtų gerai pasiruošti čia tokius šudukus, kuriuos galim greičių dėžę irgi susiruošti, reikia viską, ko reikia. Pribrendo reikalas 40 ratus vešim dabar lygint, paskui dažyti aišku. Tai jau tie orai čia žodžiu panašus, kad nebus jau čia tų žiemų labai, nu vien žodžiu, bet kokiu atveju žiemą į galą, tai reikia jau ruoštis. Jau pats laikutis kaip ir. Tai bandysim į pontuką pasikraut. Tai palikom visus ratus, visi yra po biškį ten palankstyti žodžiu, nu yra to kreivumo. Tai žodžiu tikėkimės, kad viskas išsispręs ten, nes tas galinis kairys ten būtent, nežinau ten kuris ten tas ratas buvo, vaikščiojo va šitai va, tiksliau sukosi. Ir ten nuo kokio 120 gal ar kiek ten prasidėdavo ta vibracija. Na ir paėmėm ratukus, viskas lygus tiesus kaip stygutės. Žiūrėsim, kada čia aš netingėsiu pradėti pasiruošinėti. Sumokėjau čia 90 eurų, jau su nuolaidom visom baisiausiom, čia 100 prašė. Šiaip nežinau, ar čia daug ar nedaug, man atrodo gal nėra pigiai. Nu šiaip 100 eurų, tai čia gali ratus nupirkti. Dirbam prie E30 stabdžių greido, taigi paėmėm suportėlius E38 nuo 7 bemo, taip sakant, originaliai jo Brembo 4 cilindrikų suportai. Ir gavom čia kaip tik su adapteriai, žodžiu, labai smagiai tai pavyko. Tai aišku, reiks juos čia persirinkti dėl visako, kad nereiktų tiesiog su galvos, kad čia kažką reiks daryti. Nors šiaip būklė jų labai nebloga, tai net dažyti nereiks jaučiu. Bet esmė, kad dabar yra su diskais. Čia tokį turiu pasiėmęs kaip pavyzdį, kad galbūt tiktų ten, nu, tiesiog keičiau diskus mašinai ir atliko, galvojau, gal kažkas panašaus tiks. Tai vien žodžiu, pasilikęs bandžiau uždėti, bet tas, taip sakant, jo aukštis yra per didelis. Nu, taip sakant, centras iškeltas į viršų per daug. Lyginant su originaliais, kaip matom, originalių yra labai nedaug išneštas. Ir vienu žodžiu problemėlė yra tokia, kad čia nėra vietos, jeigu jis bus daugiau išneštas, tada čia šarnyras ir nieko gero. Reiktų daryti nebent tada rastavkę, kad jis pakeltų aukščiau, nu vienu žodžiu. Čia įmanoma, bet galbūt sakyčiau neverta, nes galima pabandyti paieškoti, kas tiktų labiau. Aišku, kad bolton tokio ten greičiausiai nieks neras, bet esmė, kad arti to galima kažką rasti. Ir iš tikrųjų radom. Vienu žodžiu, čia tiesiog žiūrėjom, kas ką turi, ta prasme, kas mašinose eina, kokie stabdžių diskai. Tai čia, nu, tiesiog variau per visus, visą katalogą praverčiau. Čia diametras, vat, yra iš pat pradžių. Ir, aiškiai, mums reikia, kad būtų bent jau nemažiau 3,22 ten kažkur, kažkas, tai ar ten, žodžiu, 3,20 bent jau ten ir kažką. Ir taip visur varom per visus puslapius. Ir ten, kur kažkas tai yra, tada žiūrim toliau išnešimas, koks tai yra ir panašiai, jeigu kas atitinka, netitinka. Originalus išnešimas yra 35, tai mums realiai reikia jo šiek tiek, nu tiksliau, gali būti šiek tiek didesnis, ten 36, ten 37, tai ledas būtų 36,5, būtent tos suportus uždėjus su adapteriais, taip gaunasi centras pats. Ir jeigu yra storis disko 28, nes ten tiem suportam priklauso 28 storis ir nelabai ten ką ir storiau įdėsi. 30 šiaip netaip jis įspraustų, bet nu, klausimas dar iš tikrųjų, kai kaladys naujas būtų. Bet esmė, kad 28 ledas ir diametras, kaip ir sakiau, 320 plus. Tai 320 čia jau toks kaip minimumas, nes kitaip kabos kaladėlės kraštas anoro ir žodžiu. Nu, esmė, kad nebus pilnai išnaudojama kaladėlė. Tai čia žodžiu per tą katalogą įdami, čia vieną kitą susiradom, tai čia išnešimas netinkamas, visų buvo čia netinkamas ir paskui yra daug kur kažkas jau panašiau, 3,8, tai čia žodžiu kažkas jau kur galima uždėti, į tą ten uždėjus kelias šaibas po tuo adapteriu suportu jau ten panešus viskas išsicentruoja. Bet čia buvo 3,20 diametras, tai vėlgi biški šiek tiek tuką, jisai per mažas yra kraščiukas kaladėlis, kabotų anoro, nieko tragiško, bet žodžiu. Ir čia, man atrodo, Nissan Narava ten nuo džipų kažkokio. Tai, aišku, pergrėžti skylės tik tai reikėtų ten, bet smė, kad šiaip užsidėtų viskas tvarkoj. Toliau radom kažkokio tai MG ten, kažkokio žodžiu, kur modelio nieks gyvenime nematė ten. Ir, aišku, tada nėra pirktų diskų. Ir toliau
Tada radom, kad yra nuo Seat Leon Cupros, žodžiu, realiai patys didžiausi, kokio ant Leono diską ėjo, ten kažkoks variklis rimtas, tai diametras, žodžiu, yra 323, praktiškai aukso vidurys, išnešimas 3,4,2, tai šiek tiek jie yra, taip sakant, labiau atitolę, tiksliau labiau išnešti į lauką, taip sakant, tas centras dar mažiau yra išneštas negu originaliai ėjo 30, tai vėlgi viskas ok. Reiškia, kad mums kardų ten tų apsauginių diskų nekabins, tai reiks tik tai, kad su, po suportu irgi vėlgi į kitą pusę šaibų porą gal, nu, ne porą, tiksliau žodžių, kažkiek uždėt, kad suportas vos į lauką išsineštų. Aišku, tai atsiranda galimybė, kad lies mum ratlankį suportas, nes kuo labiau į lauką išnešim, tai kažkurioje vietoje mum ratlankį sieks. Ir šiaip, aišku, nuo ratlankių priklauso gali iš karto jau siek, nes tie suportai Brembo'je išlenda žymiai daugiau į lauką, kadangi iš abiejų pusių yra cilindriukai. Bet kadangi pas mus tie ratai yra su rastavkėm ir jų yra, nu, taip sakant, išnešimas toks, kad reikia jiem rastavkių, tai išsineša ratlankis ir taip į lauką, nu, tiksliau špykiai ten vietos yra, tai praktiškai garantuotai, kad viskas bus ok. Aišku, reiks dar atsivežti ratlankį pasižiūrėti, kiek mes turim vietos, bet šitie diskai praktiškai ledas. Tai jau galiu sakyti, kad linksminamės su tais stabdžiais 30, už tai, kad čia toks labai yra tight fitas. Dėl to, kad čia, kadangi, kaip ir sakiau, yra tie žodžiai iš abiejų pusių cilindriukai, suportas išlenda stipriai į lauką ir nėra vietos ratui labai daug, nu, taip sakant, ankštai yra, tai šitie mūsų ratai, nors ir čia, taip sakant, ir etas yra su tom rastavkiu, viską išnešta į lauką, viskas ten žodžiu, bet vis tiek prie pat eina ir mum dar reikia suportą pakelt per maždaug 1,5, žodžiu, nuo 1,5 iki 2 mm aukštyn. Taigi mes jį taip pakeliam, tai tada gaunasi, kad praktiškai liečia jau špykį ta dalis. Didesnio įnešimo negalim daryti, nes jau ir taip visi žemyn paeis ir čia bus ankštai, reiks tą turbūt skardą palankstyti, o kad dar daugiau, tai jau paskui šarnyrai visok ir taip toliau. Ir tai čia dar nėra 100% aišku, kad tikrai bus gerai ir su tais diskais. Bet žodžiu jo, tai kadangi mums reikia pakelti, o kai pakeliam nelieka čia jokio tarpo tarp ratlankio, tai padarysim tokį labai lengvą moduką, milimetrą nušlifuosim nuo šitos dalies, nes realiai visa dalis, ta, kuri nori liestis, tai vat yra šitas iškilęs kantukas ir šitas kantukas. Turėtų visai viskas čia padauriai būt, pralėksim, tada su švitrinim dar apšveisim ir čia net nebus matyti, kad čia kažkas buvo, aišku, perdažysim, jau tada reiks dažyti tikrai. Na, bet aišku, nepakenks, nes bus kaip naujai. Kad įsitekt su 28 stabdžių diskų storio, kas ir yra bairis, kad kur žiūrėjau konversijos nedaro, tai nelabai kas deda 28 storio stabdžių diską, už tai, kad, nu, už tai, kad aš jau matau kodėl, už tai, kad netelpa ir nėra nuo ko pritaikyti, kad būtų viskas čiki. Žiūrėjau, čia manau, nėra ką labai baisiai įsipasakot, tiesiog kai bus padaryta, matysit ir papasakosiu, kas būtent buvo padaryta. Kadangi čia 30, tie stabdžiai bus šitie mūsų dideli, tai šituose suportuose yra cilindriukai iš viso 4, 2 po 44 diametras ir 2 po 40. Skirtingų diametrų, tai už tai, kad vieną galą kaladėlių spaustų stipriau, kitą silpniau. Ir taip kaladėlį dyla to lygiai, už tai, kad ta prasme diskas sukasi visada į vieną pusę ir kai stabdom, tai automatiškai šiek tiek verčia kaladėlę, kadangi jisai nusukasi, tai toks kaip vertimas gaunasi ir vienu žodžiu, jeigu būtų tokie patys visi cilindriukai, tada kaladėlį nudiltų kreivai.
Ir čia jeigu kita tematika, tai kito mašino būna, kad kreivai dyla kaladėlis, tai už tai, kad gamintojas kažkodėl tais nepadarė taip, šiek tiek reikia išcentruoti cilindriuką, jeigu būna vienas ten, tarkim, jį reikia išcentruoti ir tada kaladėlė spaudžia šiek tiek kreivai, bet kai sukasi diskas ir, taip sakant, tas vyksta fizikiniai dėsniai žodžiu, tai kaladėlė dyla tiesiai. Arba būna dar kaladėlės, ant kurių yra tokia išpjova šiokia tokia padaryta, kurią reikia, ta prasme, atsukti į tą pusę, kad spaustų silpniau, žodžiu, nu, esmė, kad yra va tokių, toks dalykas, niuansas, dėl kurio, nu, ta prasme, kaladėlės turi dilti tolygiai. Bet čia yra dabar kalba ne apie kaladėlės, o apie šitų cilindriukų plotą. Originaliai A30 yra cilindriukų, nu, vienas ten cilindriukas yra, vienam suporte, jeigu žiūrint, tai yra plotas 0,18 kvadratinio centimetro. Tai reiškia, kad mums reikia tam tikro kiekio skysčio, kad jį pastumtų kažkiek tais. Tai prasme, kuo didesnis plotas, tai tarkim ten vieną mililitrą įpurškė mes ten ir tas pats vienas mililitras mažiuką cilindriuką daug išstums, o jeigu jis bus didelis, tada jis tik biškį pasistums. Tai esmė, kad principė va taip ir čia vyks, kad originalus suportai, kadangi turi plotą 0,18 kvadratinio centimetro, o šiti keturi cilindriukai, jie, nu, vienas cilindriukas mažesnis negu originalus, bet jie yra keturi ir iš viso gaunasi plotas 0,55. Tai daugiau negu 3 kart didesnis plotas negu originalių suportų. Esmė tame, kad taip sudėjus tik tai vat ant mašinos ir nieko daugiau nekeičiant, tai mūsų stabdžio pedalas gautųsi kaip į košę, toksai kaip Erikas sako. Tai vienu žodžiu, stabdžiai būtų geri, ta prasme ten visos savybės neperkaista, viskas taip toliau ir panašiai, bet kai staigiai norim stabdyti, tai irgi gali būt, kad toksai, nu, kadangi reikia daug numint pedalą, tai kad kol mes jį numinsim, tai tas irgi pavėlavimas toksai gali būt. Iš vienos pusės labai, nu, lengvas pedalas, nestipriai reikia spausti, bet daug reikia paspausti ir stabdžiai tada stabdo, ta prasme stipriai. Tai esmė, kad šitą dalyką sutvarkyti, tai reikia pagrindinį cilindrą stabdžių keisti ir štai mes jį turim. Čia yra, jisai eina šitą žodžiu į 7 BMW E32, jisai yra talpos didesnės šitas cilindriukas pagrindinis, tai reiškia, kad mums sunkiau bus pedalą spausti, bet daugiau skysčių jisai perstums ir, ta prasme, atstos šitą visą reikalą ir tada mums, ta prasme, pedalas bus normalus. Dar aukso vidurys būtų gale suportus pasikeisti ir diskus, nu, ar bent jau suportus, kad cilindriuko diametras padidėtų, nes šitas pagrindinis cilindras jisai ir galui duos daugiau skysčių. Na, tai žodžiu, su tuo galu ten žiūrėsim, jau čia ateity reiks, nereiks ten ir panašiai, bet gali būt, kad tiesiog tokia problemėlė gali būt, kad kais gale stabdžiai už tai, kad jie stabdys galbūt stipriau. Ir šiaip, aišku, reiks pasižiūrėti tokį dalyką, kad kuriuos ratus užkerta pirmiau ar aplamai ten, nu, kad nebūtų taip, kad stabdom stipriai ir pirmiau užkerta galą, tada gaunas tas pats, kai rankinį trauktumėm ir galėtumėm driftint stabdį spaudžiant. Labai faina, ne. Tai aišku, yra dar stabdžių balansavimo ten tokie reikalai, kurie dedasi, bet aš labai tikiuosi, kad jų man nereiks, nors, nu, visko čia gali būti. Vienu žodžiu, pradžiai tai yra toks update'as ir tada žiūrėsim, kaip tenkas. Dedamės į 30 ratus dabar tire pressure monitoring system. Žodžiu, ten starlite esam irgi susidėję, bet čia yra tokia plus minus kaip originaliai būna, kur viduj rato nėra išlindę jokių bumbulų. Tai žodžiu, tas čia vat smagesnis reikalas. Toliau čia dar ant ratų gal reiks užsiklijuoti, kuris ratas, kad paprasčiau būtų sugaudyti. O šiaip toliau, tai principe čia paprastai jie tvirtinasi viską.
Prisisu, kad čia prie šito pirmiau gaidžiuko galima pasireguliuoti pasvirimą čia. Nu ir tada šitą visą reikalą į ratą įdedam. Ir rate vat būna taip. Nu šiaip sakau, kaip originaliai būna mašinose, tai čia tas pats principas irgi yra. Tai sumesim į kitus ratus ir galėsim montuoti. O ratukai šiaip nusidažė, nu būtų viskas šiaip gerai, tik tai kad labai šiukšlių daug man šį kartą gavusi. Ir manau, kad visai padoriai atrodė šitie ratukai. Balti ant balto spalva lygiai tokia pati kaip BMW būtent parinkau. Taigi pavertėm į realybę mūsų supranti brėžinį. Jau čia pirmasis tas gaminys jau, nes tas pats pirmas buvo bandomasis triušis, kur ten beveik buvo idealiai, tai šitą biškį patobulinau ir surizikavau iš karto gaminius daryti. Tai žodžiu, iškepta ir surinkom čia viską, viskas yra ledas tiesiog, nieks niekur aišku neliečia, tarpukai visur vienodi, kaladėlį, viskas stovi puikiai, viskas išnaudojamas, visas plotas, žodžiu, viskas ledas yra. Ratą užsidėjus irgi viskas ledas ir iš esmės greičiausiai šito galima apsėti ir be šito dildinimo, nes dabar suportas gaunasi labiau į lauką, nes nu, prieš tai galvojau galbūt diską pritekinti ir tada surinkti viską, kaip ten turi maistis kronšteinas, bet tie turimi kronšteinai, žodžiu, finale netgi ir pasirodo, kad jie lievai padaryti pakankamai, aš čia pasidariau dabar 100 kartų geriau, tu prasme, nes ten šiek tiek dar kreivai suportas stovėjo, šitas galas arčiau centru, šitas toliau centru ir vienas žodžiu. O dabar, kai pasidarėm, yra ledas ir dar turim porą komplektėlių kažkam, tai ją 30 tokį patį galėsiu greidą žmogus pasidaryti, nesiknisant ten. Nu, nereiks, ta prasme, tų brėžinių, tiesiog reiks detalės nusipirkti. E38 suportai, Voyager'io diskai ten, žodžiu, su tokiu vat kodu. Ir dar centravimo žiedai, kad aišku, įsicentruotų centras. Taip pat reiks pasimodinti čia pergrėžtas skyles 4, bet čia, žodžiu, net nereikia jokių tekinimų staklių, nes čia šitos vietos necentruoja, čia esmėti, kad didesnės padaryti, kad, žodžiu, pasidaryti, kad būtų kaip prisukti. Dar galima, aišku, ir šitą varščiuką, kad diską prisisuk, bet čia nebūtina. Ir dar čia reikia uždėti ant to kronšteinuko 2,5 mm, atrodo, šaibukę, kad būtų čia, nu, tas aukštis toks, koks reikia. Nes čia, nu, ta prasme, kai tas lygus kronšteinas, lygus lygis, tai gaunasi, kad biškį dar trūksta iki viršų. Bet taip uždėjus viskas dabar ledas. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound, all the odds were against me. So I picked up the pace, and now nu tai atsimėjome 30, viskas atrodo šauniai, kažkokie cipsiukai ten yra biškį atsiradę, už kurus buvo, tai nežinau, gal dirželis ten biškį kažką cipsiui, arba ten kokia vandens pompa, kadangi ten ta neišbrangiųjų, bet jos našumas didelis, nu žodžiu, bus matyti su laiku ten, kaip ten kas išlys ar neišlys, gal tiesiog nuo stovėjimo čia tiek ilgai, kai stovėjau, čia viskas normaliai. Tai dabar susimesim dar ratukus, tuos, kur priklauso. Naujutėliškai perdažytus. Kai važiavau atsiimtų, net drebėjau. Toks panašiai jausmelis, kai važiuoju pirkti svajonių mašiną kokią. Tik tai, kad čia nereikėjo pirkti, tik tai atsiimti. Geriau negali būti net. Now.
Gerai išgirsti tą variklio užsivedimo garsiuką. Iš karto girdisi, kad rimtas varikliuksas. Aišku, nėra čia labai galingas, bet užtat dirba gražiai. Senas geras, kaip sakoma. Dar aišku, tą vairo stiprintuvą siurblį reikia pasikeisti. Kaip girdim. Na ir dar čia šiaip daug visokių reikaliukų, tai tikrai video bus, galit nenusiminti. Dar kaip matėm ir ten su kėbulu įtrūkę žodžių keliose vietose, tai ten tokius dalykus pamačius, tai tik tai širdis sustoja keliom sekundėm. O tada supranti, kad reikia juos sutvarkyti ir vėl pradeda plakti širdis. Žodžiu, labai užknisa su to kėbulu reikalai ir tam ir yra esmė, kad su varikliu, jeigu kažkas negerai, paima aš variklį, įsitraukiu, sutvarkau, viskas ledas. O su kėbulu, aš kažkai ne kėbulistas ir mane užknisa kėbulai ir rūdys ir panašiai, tai aš žinau, kad aš pats nepasidarysiu, o kad kitas padarys gerai, tai, nu, žodžiu, va, pats dariausi, tai va, paėmė į trūko tokią, va, nesąmonį darysi. Ten, nežinau, reikia sujung kažkaip sulieti ten tą vietą, perverint, nežinau, kodėl ten kas įtriu, nu, nežinau, perleisime stafetę Mariukui arba, nežinau, kažkam tai. Vis tiek kažkas gims, nes jau kažkas gero ir išėjo, čia iš jau yra. Svarbu, kad jisai čia, žodžiu, nu, nežinau, viskas čia gerai, tik tai tas kėpulas mane nervuoja. Sakyti, tai mes sutvarkysim, stiprintuvas, dėžutė, viskas čia pasidarys. Kompą įmesim, spiduena, bus smagus reikalas. To explode.